Tai žiūrovai, aš Marius Aly su jumis sveikinuosi iš mūsų studijos, kurioje turime viešnią sportininkę, maratonininkę Lietuvos pasididžiavimą Vaidą Žusinaitę. Labas, Vaida. Sveiki. Kaip tu gyveni, nes įsivaizduoju, kad pastarieji tavo metai buvo pilni įvykių, įspūdžių ir visko, visko, visko. Jo, iš tikrųjų, metai tokie neįliniai, kadangi truputėlį daugiau negu prieš metus gimė dukrytė, tai gyvenimą apvertė aukštinkojom ir buvo ir iššūkių įvairiausių ir tikrai išmokau daug ko naujo ir tempas gyvenimo visai kitoks atsirado, tai daug visko naujo ir gyvena. Kaip pačiai, kaip sportininkai tokie pokyčiai, nes sportininkai dažniausiai turi tokią griežtą rutiną, treniruotės, visą kitą, rūpinėsi savimi, o štai čia vat mažas vaikelis, jau reikia kažkom tai kitų rūpintis, ne tik tai savimi, kaip tau tokie pokyčiai apskritai, ar lengvai pripratai prie to? Na, pati pradžia tai tokia keista buvo, gal ten pirmieji keli mėnesiai, nes buvau pripratus aktyviai labai leisti laiką, kažkur daug keliauti, susitikimai, o čia taip pirmi mėnesiai tokie labiau uždaresni, namai, laukas su vaiku, tai taip labai buvo keista, kad tos tokios veiklos daug nebuvo iš pat pradžių. Bet po truputėlį įsivažiavau į tą naują ritmą, viskam vadovavo ir dabar vadovauja Gabija, tai grįžtų į vėžes, iš tikrųjų nėra lengva, nes labai reikia derinti ir treniruotės, ir mano, ir vyro treniruotės, ir visus Gabijos režimus, tai stengiamės ir viskas įmanoma iš tikrųjų. Galbūt va, tas toks pasikeitimas buvo labiausiai keista, kad esu tokia pripratusi, kad pagrindinį darbą, kas buvo sportas, tai treniruotės atlikdavau ryte. O atsiradus Gabijai, tai teko derintis prie vyro treniruočių, prie Gabijos, tai dažniausiai išbėgu pirmą valandą, tarkim, dienos, ar net kartais ir vakare, tai buvo tas vat, keista, kad bėgi jau toksai ir nepamiegojęs, ir ne iš pačio ryto, ir vasara buvo, karšta buvo, tai tos treniruotės prie plus 30 irgi taip keistai veikia, bet kai nori kažko siekti, vat nori treniruotis, dar turi savo tikslų sportą, tai derinu ir viskas tikrai įmanoma. Tai nepakenkė tas toks režimo pasikeitimas? Aš manau, kad net galbūt prisidėjo ir teigiamai prie mano treniruočių, nes šiais metais ne vienas pasiektas asmeninis rezultatas, tai rodo, kad tos treniruotės visgi buvo geros ir netgi sakyčiau, sporto prasme atsirado daugiau poliso, nes dažniausiai darydavau po dvi treniruotės, dabar po dvi treniruotės labai retai darau, tai to krūvio mažiau, bet rezultatui geresnė. Tai ne visą laiką vien tik daug bėgioti, daug treniruotis, tiesiog reikia derinti ir polisį. Tai vat dabar, kadangi mažiau bėgioju, gal bėgimo prasme poliso daugiau ir tie rezultatai truputėlį pagerėjo. Kalbant dar apie polisį, sportininkams labai svarbus yra miegas, gerai pailsinti organizmą. Kiek to miego dabar būna po tokių pokyčių? Na, iš pat pradžių tai gal to kaip buvo sunkiau, nes maitinau Gabiją ir visą laiką su ja miegojau ir naktį jinai tokia ir neramesnė būdavo. Dabar to poliso truputėlį yra daugiau, nes dalinamės priežiūrę su vyru, tai jau, kai labai man reikia poliso, tai vyras miega su Gabija, tai gaunu truputį pamiegoti, bet aišku, nėra tas toksai pilnas, kokybiškas miegas, kaip būdavo seniau. Aš kadangi tokia pamiegoti mėgėja, tai man trūksta to miego, bet nieko, viskas, kaip sakant, grįš į vėžes anksčiau ar vėliau. Na ir prieš eterį šiek tiek kalbėjome, kad tas treniruočių procesas visgi šiek tiek pakitęs, būna tokių mažų kapriziukų, kad reikia prisiderinti prie vaiko, kuris nenori išleisti į treniruotas. Čia ypač dabar jau pasirodė, kai Richardas buvo varžybose ir savaitė nebuvo namuose ir Gabija tikriausiai pasiilgo ir dabar vat, jau kelias savaitės jinai, kaip sakau, net limpa nuo jo, tai jeigu jis eina kažkur į lauką, tai jinai rėkia, nori su juo, kabinasim, aš kviečiu ateiti pas mane, bandau imti, tai jinai priešinasi, tai tokių būna pykčių, o juokingiausia, kad jeigu aš einu į treniruotę, jinai linksma ir mojuoja, tai va tokių būna situacijų, tai šią savaitę vieną dieną netgi kartu jiem
su Richardu, jisai sportavo, o mes aplinkui vaikščiojom, bet negalėjau labai toli nueiti. Vis tiek kontroliavo, kad būčiau prie tėčio. Tai dabar pagrindinis klausimas į ateitį, tai nuo kelių metų dukra pradės irkluoti. Nu, žiūrėsim, aišku, niekur neversim, nei bėgti, nei irkluoti, bet... Žinoma, tai bėgti jau ir, kaip suprantu, nepriversit, nes tik tais pamojoja ir ate, ate. Tai tas yra juokingiausia, kad aš pati nesu baidariai sėdėjus, netgi turistiniai. Tai vis planuoju ir vis žadu, ir kad išbandysiu, tai... Kaip paus Gabija, gal pabandysim ir kartu pirmiausiai turistinę, o po to žiūrėsim apie sportinę. Jeigu vaikui bus įdomu, tai pabandysim. Man kas įdomu, tai tavo ryštas ir užsibrėžimas, nes dar kai nebuvai pagimdžiusi, dar kai buvai nešia, buvo labai daug įvairiausių pranešimų, kad bėgioji, ir nesustoji, ir toliau bėgioji. Iš kur to tokio ryšto? Na, aš kaip sakau, sportininkam jau tas aktyvus gyvenimas jaugės į kaulus, tai ir į kraują. Tai aš netgi geriau jausdavausi šiek tiek pabėgiojusi, nes ryte atsikėlus tokia ir nuovargį jausdavau, ir kažkokį gal šiaip blogumą, ir aš kaip išeidau pabėgioti, tai mano savijauta pagerėdavo, tai tiesiog nebuvo toksai labai, kad čia įsikabinu į tą, kad oi, čia reikia būtinai bėgioti, kad greičiau atsigaučiau po gimdymo, bet tiesiog toksai buvo ir natūralus pačio organizmo tas noras pajudėti, truputį pasiaktyvinti. Tai tiesiog vat, tas ir vedė į priekį, plus kadangi buvo noras ir žinojau, kad ir grįšiu po gimdymo sportuoti, tai tas vat, toks tikslas buvo ir nebuvo labai sunku prisiversti. Čia praktiškai kaip vietoj rytinio kavos puodelio. Nu, panašiai. Pabėgioti. Iš tikrųjų, nes šiaip kavą mėgstu, o neštumo metu kavos negėriau, tai išbėgdavau ir akys atsidarydavo. Geresnė savijauta tikrai buvo. Iki kelinto mėnesio bėgiojai? Šiaip bėgiojau lygiai 37 savaitės. Ir paskui 2 savaitės ėjau į sporto klubą ir ant dviračio truputėlį mindau ir jau nieko nedariau. Nu, negalima sakyti, nieko nedariau, bet paskutinę savaitę, nes tada tiesiog tas treniruotės pakeičiau vaikščiojimu, tai išeidau pasivaikščioti. Ten po 5 ar ten 7 kilometrus tiesiog eidavau. Nes ir tos treniruotės, manęs dabar irgi moterys dažnai klausia, kurios laukiasi, kiek bėgioti, kaip sportuoti, tai čia yra labai individualus klausimas ir pasakyti labai sunku, nes kiekvienos moters organizmas yra skirtingas ir kiekvienas neštumas yra skirtingas. Tos pačios net moters vienas neštumas gali būti lengvesnis, kitas sunkesnis, tai tą krūvį, kaip sakau, organizmas pats padiktuoja, nes aš ir pati nežinojau, kiek ilgai galėsiu bėgioti, kokiais krūviais galėsiu bėgioti, bet aš kaip išbėgdavau, aš pajausdavau, kad šiandien ten gana 10 km, ten ir tas kilometražas po einant neštumų jau į pabaigą, jisai mažėjo taip natūraliai ir niekada neversdavau, kad va čia šiandien reikia 10, aš išbėgu ir jaučiu, kad šiandien gal pavargus, tai mažiau bėgu, šiandien vat, geriau jaučiuosi, truputį daugiau prabėgu, tai va tiesiog padiktuodavo tas kūnas, kiek bėgti ir kada. Tai suprantu taip, kad tai nekenkia ir gal netgi ir sveika pabėgioti tokiu metu. Taip, iš tikrųjų, fizinis aktyvumas, nebūtinai, kad bėgimas, tai neštumo metu tikrai yra teigiamas dalykas, jeigu moteris prieš tai sportavo. Jeigu moteris nesportavo, gal iš karto drąsiai nereikėtų ten sportuoti, imtis to sporto, reikėtų labiau su gydytojais pasikonsultuoti, bet kažkiek... Vis tiek išlikti fiziškai aktyviai, nes tada organizmą paruošia tam gimdymui ir tas gimdymas praeina lengviau. O tenai sėdėti tik tais prie televizoriaus valgyti ir nieko nedaryti ir visko saugotis, tai tikrai nėra būtina, ypač toms moterims, kurių neštumas yra sklandus ir kur negrėsia kažkokios komplikacijos. Tai ir daktarai sako, kad nu, būti fiziškai aktyviams sportuoti, palaikyti tą kažkokį formą yra gerai. Gerai ir ne tik tais neštukiams, jeigu galima tai pasakyti, taip. Visiems gerai pabėgioti, ypač tokiu metu, kai visokios lygos kimba ir visa kita. Tu kaip jau tokia profesionalė, ką patartum žmonėms, nuo ko pavyzdžiui pradėti, nes yra turbūt daug tokių, kurie sėdi ant kresliuko, vat kaip dabar vat mes ir galvoja, kad na, būtų faina išbėgti, pabėgioti, bet vat nežinau, kaip čia prisiversti, kaip čia pasiryšti, nuo ko pradėti, kaip tai daryti, kad tai nepakenktų, nes
atrodo iš pradžių išbėgi, gali ten nubėgti ten kelis kilometrus, kitą dieną jau tau viskas skauda, maudžia, jau nebenori, kryžius, viskas, daugiau niekada nedarysiu. Ką daryti žmogui, kad viskas būtų ir gerai, ir teisingai, ir kad po to gerai jaustųsi? Šiaip visų pirma, tai rekomenduočiau ten eiti pas šeimos gydytoją, pasidaryti tyrimus, kardiogramą, ten kraujo tyrimus, pasižiūrėti tiesiog, ar su sveikata viskas gerai, nes vis tiek norint sportuoti, organizmas turi būti sveikas ir ten su gydytoju pasitarus, žmogus matys, ar jisai gali sportuoti, ar negali, ar kažką gal reikia pasitvarkyti sveikatą, tai pirmiausiai šitas žingsnis, o antras žingsnis, tai aišku, nusistatyti kažkokius tikslus. Jie neturi būti ten labai dideli, kažkokie nepasiekiami, nes nepasiekus tikslo, tai motivacija dings. Tai kad jį nedingtų, tikslas toks turi būti realus ir pasiekiamas. Tada, aišku, būtų gerai, jeigu yra galimybės kreiptis pas kažkokį bėgimo trenerį. Tai aišku, jisai ir padėtų nusistatyti tikslus, jeigu pats jų nenusistatai ir motivuotų ir sudarytų programą atsižvelgiant į žmogaus fizinį pasiruošimą. Ir tada pagal tą turint planą galima treniruotis. Treniruojantis, tai vat svarbiausia tą pasirinkti fizinį tą krūvį, nes jis neturi būti labai didelis. Žmonės daro klaidą, kad jie dažniausiai nori visko greitai, tai jie kiekvieną treniruotę bėga, ten nusistato, kad nori 10 km prabėgti kažkokiu greičiu ir kiekvieną treniruotę bėga 10 km ir nori vis greičiau prabėgti arba nori vis daugiau prabėgti ir jie savo organizmą tik tai salina. Ir neduoda širdžiai pailsėti ir tada dažniausiai ateina ta duobė. Tai vat, kad jos nebūtų, tai, aišku, geriausia pasikonsultuoti su treneriu ir treniruotis pagal jo programą ir aklai niekada nesitreniruoti, nes tik tais pats tu jau tik savo organizmą, tai jeigu kažkur netgi ir treneris gali nurodyti ten kažkokį krūvį treniruočių, gali truputėlį ir per didelis gali būti, ar ten per mažas, tai visą laiką nebijoti pasakyti, su treneriu diskutuoti. Tai tas yra lengviausiai, o šiaip svarbiausia tas pirmas žingsnis ir vat, galima sėdėti ir galvoti, kad oi, kaip aš čia noriu bėgti, čia bėgsiu, čia, bet gal kitą dieną. Tai taip galima iš metų į metus galvoti ir nieko nedaryti. Tai tiesiog pasiryžti ir daryti ir neieškoti savo pasiteisinimų, kad ten blogas oras, kad ten šiandien gal vėjas, šiandien gal pavargęs. Tiesiog nusistatai datą, nuo kada ir pradedi ir be jokių pasiteisinimų. Ir užkrito viena mintis, bet gal prisiminsiu. Nu, tai svarbiausia, kaip nenulaidžiauti savo ir pradėti ir daryti. Tai pirmai treniruoti, pačiai pirmai, turbūt nerekomenduotum iš karto bėgti tų 10 km. Tai taip, pirmai treniruoti, net pirmą mėnesį ten galima išbėgti 2 kartus į savaitę. Galima netgi ten išbėgti 10 minučių, jeigu sunku, net 10 minučių išbėgti, vienam gali būti sunku, kitam gali būti lengva. Tai galima keisti spartų ėjimą su bėgimu lengvu ir taip kaitalioti ir po truputį didinti tą apimtį bėgimo. Visą laiką svarbu po treniruotės duoti poilsio. Neturi būti, kad į savaitę bėgu ten 3 kartus, tai pirmadienį, antradienį, trečiadienį ir tada kitą jau dalį savaitės ilsiuosi. Vis tiek reikėtų pabėgioti, keletą dienų duot pailsėti, vėl pabėgioti, vėl pailsėti, nes poilsis yra svarbu, miegas svarbu, maistas svarbu, tas atsistatymas, tai va tiesiog toje visą sujungus tikrai galima rezultatų pasiekti. Svarbu per daug savęs nespausti ir nu, jeigu nori bėgti, tai neužsibrėžtam, va 10 ar 20 būtinai iš karto po truputėlį ir tada tas noras atsiranda motivacija, dar jeigu treneris kažkoks sporto klubas, bendruomenė, tada tas viskas įtraukia. Ir jeigu bėgioji tikslingai ir derini treniruotės su atsigavimu, traumų nebūna, tada noras atsiranda ir tikrai galima pasiekti puikių rezultatų. Pataisyk, jeigu sakysiu netiksliai, bet kaip suprantu, labai svarbus etapas tai yra tas laikas prieš treniruotę apšilimas. Prieš treniruotę, žiūrint kokia ta treniruotė yra, jeigu mes kažkokį tolygų tik tais bėgam, ilgą bėgimą, tai to apšilimo tokio kažkokio specialaus net nereikia. Ten aišku, jeigu jautiesi apmigęs, tai ten gali kažkaip rankas prasukti tokį, duoti organizmui jau kažkokį stimulą, kad vat jau bus daroma treniruotė.
Po treniruotės yra svarbu padaryti tempimo pratimus, kažkokius spec pratimus, ten ar presui, nugarai pratimus. Tai po treniruotės čia tokį labiau akcentuočiau. Nebent va, tą apšilimą reikia daryti prieš intervalinės treniruotės. Kai jau ruošiesi bėgti kažkokiu didesniu tempu, tai tada apšilimas būna lengvas bėgimas, tiesiog kad raumenynas išiltų, tada padarai tempimo pratimus. Na, ir tada pradedi tą jų pagrindinę intervalinę treniruotę. Ir aišku, po treniruotės vėl bėgi atvėsimą, tai lengvą bėgimą, tada vėl tempimo pratimai. Tai vat, tas yra svarbu. Ir bėgime, dar ką pabrėžiau, kad yra svarbu ne tik vien tik bėgti, bet ir raumenyną stiprinti, ir tempimo pratimus daryti, ir atsigavimas, mityba, miegas. Vat, visas tas kompleksas yra svarbu. Kalbi tikrai kaip tikra profesionalė ir kaip suprantu, tu ir treniruoji kitus jaunimą berods. Ne, aš treniruoju tiesiog mėgėjus žmonės, kurie nėra profesionalūs, bet nori sportuoti, nori bėgioti, kažkokiu tikslu turi bėgime ar tiesiog sustiprėti nori. Ar lengva, ar kaip tai galbūt sunku profesionaliam sportininkui dirbti su kitais žmonėmis, juos mokyti, jiems aiškinti, kaip tai reikia daryti, o ne pačiam tai daryti? Nėra sudėtinga, iš tikrųjų, aš tokia esu labai empatiška ir aš kažkaip labai įsijaučiu kiekvieną žmogų, tai man nėra ta sudėtinga ir mes padiskutuojam, pakalbam, kaip žmogus jaučiasi, kokie tikslai yra ir tada siekiam kažkokio tikslo kartu, nėra taip, kad pas mane ten grupelė ir aš su botagu ir juos varau, kad jie kažko ten pasiektų iš savęs įspaustų, pas mane treniruosi tokie žmonės, kurie tiesiog dėl savęs nori pasportuoti, truputėlį pabėgioti. Yra tokių, kurie ten kažkokius tikslus didesnius, mažesnius turi, ten 10 km pusė maratono ar maratonui ruošiasi. Nėra, kad visi nori, kad aš juos spausčiau ir kažkokį rezultatą. Tai kurie nori stipriau treniruotis, tai mes su jais dirbam atskirai, kurie nori mažiau atskirai. Tai tiesiog taip stengiuosi prie kiekvieno prisiderinti ir vat suprast ne tik ten tą matyti kažkokį tikslą ir jų rezultatą, bet ir prisiderint prie jų kažkokios dienotvarkės, nes žmonės ir dirba, ir vaikų turi, ir kažkokių rūpesčių reikalų turi, tai vat, pagal kiekvieno tą dienotvarkę ir režimą ir galimybės vat, bendrų ieškom taškų ir siekiam tų tikslų. Na, Lietuvoje labai sparčiai populiarėja visokie bėgimai, maratonai ir taip toliau. Kiek iš savo auklėtinių sulaukia galbūt žinučių, kurie po tokių at renginių parašo, ačiū Vaida, padėjai ar kažką tai va tokio. Vat. Šiaip tikrai sulaukiu nemažai ir šiais metais vienam projektui treniruotės vedžiau ir buvau sudarius ir treniruočių planus, tai žmonės bėgiojo pagal tuos planus, tai tikrai nemažai žinučių sulaukiu, kad padėkojo, kad sustiprėjo, kad asmeninį pasiekė rezultatą. O su kuriais bendrauju nu, tiesiogiai daug dažniau, tai tikrai padėkoja ir džiaugiasi ir aš kartu su jais džiaugiuosi, nes matau tą tobulėjimą. Bėgant tas ilgasias distancijas maratoną, ten 10 km daugiau, dažnai yra svarbu, tiksliau nedažnai, turbūt vienas iš svarbiausių dalykų, ne tik tais sportinis pasirengimas fizinis, bet psichologinis pasirengimas. Ar daug tenka dirbti su žmonėmis dėl to psichologinio pasiruošimo? Juos dėl to galbūt konsultuoti, nuteikti ar kažką tai patarti. Jo, čia psichologija, tai labai svarbus dalykas ir pati savo kailiu esu patyrusi, ką reiškia būti psichologiškai stipriai, būti tokiai pavargusiai psichologiškai, nes kartais gali įdėti mažiau darbo, bet jei tu esi psichologiškai stiprus, tai gali netgi pasiekti didesnių rezultatų, negu kad būtum labai stipriai dirbę, salinę save ir kažkur psichologiškai truputėlį palūžęs. Tai va tiesiog tą visą reikia balansą rasti ir būna žmonių, kurie bijo varžybų labai, kur sako, nebėgsiu, gal atkelkim tas treniruotės varžybas, bet aš pagal treniruotės matau, kad tikrai žmogus pasiruošęs ir kad nėra ko bijoti, tai kartais va, tiesiog reikia pabendrauti, pasakyti, kad visi bijo, nes kartais va, žmonės, tie neprofesionalai, jie įsivaizduoja, va, tą pradeda jaust prieš varžybinę tą būklę, kur yra normali, jie galvoja, kad va, čia man vienam taip yra, o yra visiems tiek profesionalam, tiek ir neprofesionalam.
Tai aš stengiuosi nu, jam papasakot, kad aš irgi tokį jaučiu jaudulį ir tą ir baimę ir sakau, ir būna kartais ir prasčiau miegot pradedi, arba ten kelias savaitės iki varžybų likus jau nuotaika visai kita, tai čia yra tas normalus, svarbiausia, kad tas stresas su juo, kad susidorotum, kad mokėtum susidoroti ir tai yra normalus dalykas, vat, jeigu atsiranda jau tokia apatija ir nenoras visiškai bėgti toksai, ne jaudulys, bet toksai, kaip sakau, pyp nugaroj, kur tu apie jau nieką negalvoji, toksai, tai va tai yra blogiau. O jeigu toksai jauduliukas sveikas yra ir toksai lyg kažkoks nerimas, tai laukimas varžybų, tai čia yra normalu ir visiems tai būna. Ir tikrai tiek ten pasaulio čempionai, tiek va, mėgėjai jaučia tą, tik vieni gal stipriau, kiti mažiau, vieni su tuo susidoroja lengviau, kiti sunkiau. Ir kartais būna treniruotėse žmogus įdėjęs daug darbo ir jisai labai gerai jaučiasi, bet jisai psichologiškai yra silpnesnis ir jam sunkiau su savim susitvarkyti. Ir, jis net gali rezultatą prastesnį pasiekti, negu ten jo treniruočių draugas, kuris ten daug prasčiau atrodė treniruotis. Tai tiesiog tas yra labai svarbu, reikia dirbti su savim. Sakei, kad ir pati jaudinėsi prieš varžybas. Kaip susidoroji su tuo jauduliu? Ar būna ir taip, kad ten tarkim nemiegi prieš bėgimą ten visą naktį ir vartais ir galvoji, kaip čia kas bus? Ar turi kažkokią tai galbūt rutina, kurią pasitelki, kad na, būtų tiesiog lengviau. Tai jo, tas jaudulys tikrai yra ir vat galiu net. Aš šiaip naktį, tai kas yra keisčiausia, dažniausiai miegu gerai prieš varžybas. Nebent treniruočių pasiruošimo metu, jeigu aš jau labai esu pervargusi, tai būna toks vienas iš signalas toksai, kad nu, prastai miegu, ilgai reikia laiko užmigti. Tai čia tiesiog tada žinau, kad man reikia duoti poilsio, bet prieš varžybos kažkaip vis su tuo susitvarkau, miegu gerai. Bet tas jaudulys būna ir man prieš mano asmeninį rezultatą, 2016 metais, kaip prabėgau Hanoverį. Tas startas buvo toksai svarbus, nes buvo atranka į olimpines žaidynes ir buvo keturios maratonininkės, kurios pretendavo ir tarpė jų aš ir tik viena turėjo tą šansą. Tai man likus iki varžybų ten porai savaičių pradėjo akis trūkčiot viena, po to pradėjo ausį ūžti. Net buvau pas gydytojus, galvojau, gal kažkas ten negerai, bet tiesiog tai buvo streso ta pasiekmė ir ir tada toksai organizmas pasidaro jautresnis, ten bėgant, atsimenu, nikstelėjau koją lygioj vietoj, toksai nervingesnis pasidarai, tai tiesiog nu, reikia tai priimti kaip organizmo kažkokią reakciją į tą įtampą, į gal mąstymą apie tą svaržybas, bet reikia kažkaip stengtis ramybę išlaikyti, tai kažkokios veiklos suras savo, kad išeiti ar pasivaikščiot, muzikos paklausyti, knygą paskaityti, gal piešti, gal rankdarbiai susiimti, tiesiog nukreiptas mintis kažkur, bet visiškai nuo jų nepabėgti ir savo paaiškinti, kad nėra čia ko bijoti, nes čia, kaip sakau, yra toks vidinis plepys, kur kiekvienam iš mūsų gyvena ir kur sako, kad tau nepavykstų, negali. Tai nereikia visiškai jo užblokuoti, reikia su juo vat, susitart, kad aš treniravausi, aš treniruotės padariau, aš ten išsprendžiau kažkokios klausimus, viskas bus gerai, varžybos tai šventė. Nu, save nuteikti tai pozityviai ir pasakyti, kad tam plepiui, kad nu, tu dabar pasėdėk, išeik čia, bet viskas nu, bus gerai. Tai, vat, tai tiesiog svarbu kažkaip su savi mokėti, pakalbėti. Ir save įtikint, kad viskas yra gerai. Užsiminėj apie muziką. Sportas ir muzika labai atrodo dažnai būna netiesiogiai, bet glaudžiai susiję. Sportininkai labai mėgsta muziką prieš rungtynes ar varžybas. Yra toksai stereotipas, kad krepšininkai mėgsta repą. Ten futbolininkai kažkokia tai dar kitokia muzika. Kokios muzikos klausosi bėgikai prieš varžybas? Čia irgi dar labai priklauso nuo sporto šakos, nes, tarkim, sprinteriai, tai jie labai dažnai apšilimo metu klausosi muzikos ir aš manau, ta muzika sprintų yra reikalinga tokia užvedanti, nes jiems daug jėgos, tos sprokstamos tokios reikia. Stariai kažkaip apšilimo metu, ypač ten kažkokiose svarbiose varžybose, galima sakyti, neklauso muzikos. Treniruočių metu klauso kai kurie, bet retas kuris ir net kažkaip tokios net ir diskusijos niekada nesam turėję su kolegomis, kokia, ar tu klausai, kokią klausai, nes labai retas kuris klauso. Buvo periodas, kad aš klausydavau muzikos, būdavo periodas, kad kažkokio audio knygą klausydavau bėgant,
dabar, va, pavyzdžiui, nieko neklausau. Bet, nu, asmeniškai aš tai galiu pasakyti, kad man tai tikdavo tokia ramesnė muzika, kur manęs jinai neblaško ir nenergizuoja, nes esu išbėgusis tokia trankė roko muzika, tai aš tada tokia per daug save taškau ir tokia jaučiuosi kaip ant adatų visą laiką. Tai man tokios reikia ramios dainuojamos poezijos, kur jinai tokia kaip foninė muzika būtų ir aš bėgant labai, va, mėgstu lietuvišką dainuojamą poeziją, tai kažkokios prasmės žodžius ieškot. Vieną kartą tu vienaip analizuoji tą dainą, kitą kartą klausai, gal kažkur prie kitos frazės užsikabini, aišku, savo kažkokius išgyvenimus pritaikai ir analizuoji pagal tai muziką. Tai bet man tokia labiau tinkama muzika. Tai. Bet atrodo, taip keistai skamba sportininkai, atrodo kaip tik tą trankesnę tokią muziką užvedančią, o čia dainuojama į poeziją. Tai va, tai aš manau, dėl to tas yra, kad sprintui vienokia, stairim yra kitokia ir mes kadangi esam tokie, kad mes ilgą laiką bėgam, daug monotonijos pas mus tam darbe ir mes ilgą laiką turim išlaikyti kažkokį tempą, kuris nėra labai ten lėtas ir jeigu mes iš karto su tokia trankiai išbėgsim, mes savo tą energiją paskirstysim pradžioj viską ir paskui gale neliks jėgų. Tai aš taip manau, kad dėl to tinka stairiam tokia rami lieta muzika, kad tiesiog jinai grotų ir kad tu toks išlaikytum tą ramybę, nes atrodo, bėgimas toksai, nu, išbėgi ir viskas, bet iš tikrųjų reikia daug strateguoti, nes turi paskirstyti jėgas, bėgant maratoną ten varžybose, negaliu užsiplėšti pradžioj ten visų savo jėgų išnaudoti, turi to lygiai paskirstyti, turi mąstyti, kur pagreitėti, kur palėtėti, tai ta tranki muzika treniruočių metu, jinai blaškytų, neduotų susikaupti ir kadangi kiekviena treniruotė yra kaip repeticija prieš varžybas, tai ta repeticija turi tokia kokybiška būti ir negali savęs išblaškyti. Pokalbio pradžioje užsiminėjai apie pasiektus gerus rezultatus šiemet, medalius, lygtais ir rekordus. Kas čia tokio buvo, papasakok, nes kaip po neštumo tai atrodo toks lengvas kosmosėlis. Jo, tai aš manau, tas susidėjo toks tikslingas vis tiek treniruočių darbas, daugiau galbūt poilsio išbėgimo, aišku, kitokia visai motyvacija, kadangi vis tiek gyvenime sportas yra sportas, o šeima yra pagrindinis dalykas, tai seniau galbūt labai kibausi į sportą, nors viduj norėjau šeimos, dabar kaip atsirado šeima, dukrytė, kažkiek tai išlaisvino, plus treniruotės, vat, motyvacija, kad dukrytė yra, tai tokių naujų jėgų davė ir kažkaip tas ir požiūris pasikeitė tikriausiai tokia laisvesnė jaučiuosi ir tai duoda jėgų. Na ir klausimas, nuo kurio greičiausiai niekaip nepabėgsime, nors jis bandė nuo mūsų pabėgti, tos Tokijo olimpiada nukelta metams į kitus metus. Ar tu planuoji jose dalyvauti tose olimpinėse žaidynėse, ar yra planuose, kad reikia ten bėgti? Žinoma, čia olimpiada, kaip sakant, pagrindinės sportininko varžybos, toks tikslas, svajonė. Aš vienosi, kadangi dalyvavau, jau tą savo svajonę pasiekiau, bet norisi ir antrą kartą, ir trečią kartą dalyvauti. Tai yra planuose, apie tai galvojama, treniruosi, žinoma, link to tikslo. Ir tas karantinas ir tos nukeltos olimpinės žaidynės, tai man čia, kaip sakau, kaip aklai vištai grūdas nukrito, nes aš jau kaip ir neplanavau dalyvauti. Ir neplanavau atsirinkinėti į varžybas, bet kadangi metai nusikėlė ir man atsirado papildomi metai treniruotis, tai stengsiuosi tą šansą išnaudoti. Ir dabar judu link to tikslo, treniruojasi, asmeniniai rezultatai rodo, kad įmanoma įvykdyti normatyvą ir tikiuosi įvykdysiu. Ko dabar reikia, kad įvykdytum tą reikiamą normatyvą? Ką turi padaryti, kad kitais metais keliatum į Tokiją? Tai yra normatyvas moterų maratono, tai 2 valandos 29 minutės ir 30 sekundžių, tai vat aš turiu savo asmeninį rekordą pasiekti ir jeigu vat įvykdysiu tą normatyvą, tai ir važiuosiu, tai turiu dar taip mintyse 2 startus, tai vat šį vat rudenį
tuo neužilgo bus pirmas startas, jeigu jisai bus, ir tada pavasarį irgi, jeigu jisai bus, nes labai iš tikrųjų sunku dabar atrasti maratoną, visą laiką laukiu su nerimo, ar jie atšauks ar neatšauks. Tai toks atsirado truputėlį trikdžių sportininkam atsirinkti į olimpiadą, tai tikiuosi, kad nu, bus tas sklandus pasiruošimas ir bus šansas bent jau bėgti, nes kažkur ir pabandyti įvykdyti. Tai planuoji dabar bėgti kitą berods savaitgalį, taip. Jeigu neklystu, ne Lietuvoje? Jo, bėgsiu Vokietijoje, ten šalia Berlyno. Ar ten jau bus ta galimybė bandyti galbūt išpildyti tą normatyvą ir užsitikrinti kelialapį, ar tai labiau kaip tokio mėgėjiško stiliaus pasibandymui, pasitreniravimui varžybos? Na, aišku, šansas bus, bet kadangi 2 metus nesubėgusi maratono, tai labai bijau prognozuoti kažką pagal dabartinę formą, tai jinai tikrai yra geresnė negu prieš mano asmeninį rezultatą. Bet, kaip sakau, sportas yra sportas ir niekada negali 100% prognozuoti taip, nes nežinai, koks oras bus, nežinai, kaip pats jausiesi, kas per tas 2 savaitės dar įvyks, tai tiesiog tikiuosi prabėgti, nu, kiek įmanoma geriau, o per daug stengiuosi net negalvoti apie normatyvą, nes jeigu viskas bus gerai, tai ateinant į pavasarį bus šansas ir jau tada realiau bus galima ruoštis. Na, tokiems norams dažniausiai komanduoja, tiksliau ne dažniausiai, bet dabar jau komanduoja ir šeima pagausėjusi. Kaip į tai žiūri, ar šeima netrukdys siekti tos antros svajonės dar kartą nukeliauti į olimpines? Ir kas būtų, jeigu užsitikrintum kelialapį, kaip suderintum ir olimpiadą, ir šeimos reikalus? Nes vyras irgi sportininkas, greičiausiai irgi sieks to kelialapio į olimpines. Tai aš manau, kad viskas įmanoma ir vat dabar, iki dabar, ką mes abu pasiekėm, tai rodo, kad įmanoma suderinti, nes neturim nei auklių, dukrytės priežiūra, dviese dalinamės ir derinamės, stengiamės vienas dėl kito, kad spėtumėm. Aišku, mano tėvai man padeda, kai Richardas būna išvykęs, tai ta tikrai įmanoma suderinti ir nėra tokio, kad tu nesportuosi, tu sėdėsi dabar namuose, tikrai tokio dalyko nėra ir kaip tik visi džiaugiasi, kad nu, darau tai, kas man patinka ir viską įmanoma vat, suderinti, tai tas labai džiugina. Tai ką, dėkui tada tau, Vaida, kad atkeliavai pas mus, kad papasakojai visokiausių dalykėlių apie save, apie sportą, patarimų, gal kažkas tai pradės po šios transliacijos bėgioti. Ir vėliau irgi atsiųs žinutę padėkos už tai. Linkiu tada įvykdyti normatyvą, kitais metais ginti Lietuvos garbę olimpiadoje. Ir iki susitikimo kitą kartą. Ačiū galbūt labai. Netgi su olimpiniu medaliu. Dėkui, laimingai. Ir tariu ačiū ir mūsų žiūrovams, kurie stebėjote transliaciją, žiūrėjote ir galbūt pasisėmėte kažką tai naujo ir jūs Vaida įkvėpė. Ir tariu jums taip pat sudė iki kito susimatymo. Iki.